Šiandien procedūrą atlikome mūsų kolegijai. Jis skundžiasi po aknės likusiais odos netolygumais, randeliais, išiškėjusiomis gilesnėmis mimikos raukšlėmis. Dėl to nusprendėme atlikti frakcinio lazerio procedūrą. Prieš procedūrą visuomet vyksta odos paruošimas. Tai nuvalomas yra makiažas, tepamas kremas nuo skausmo, palaukiame 20-30 minučių ir pradedame atlikti procedūrą. Frakcinio lazerio procedūrą atlikome dviem režimais. Režimu Deep atlikome pradžioje, dėl to, kad jisai skirtas būtent randelių šalinimui, odos lygumui išlaikyti, o Light režimą atlikome ant viršaus. Jis skirtas daugiau odos reljefui lyginti ir raukšlelių mažinimui. Atlikome dar priedo ir PRP procedūrą, dėl to, kad kombinuojant PRP procedūrą su lazerinėmis technologijomis gaunamas dar geresnis rezultatas. Kolegijai mūsų rekomenduojame toliau tęsti lazerinės procedūras dėl randelių. Kombinuoti prie šių procedūrų puikiai tiktų ir kosmetologinės procedūros, tai peelingas. Ir esant gilioms mimikos raukšlėms, ypač kaktoje, nepamiršti botulino toksino injekcijų.